In your face filmuoju, motherfuckers. Gerai, tai pakvaikia. Nu, dabar rodikit visą savo galimybės, ką mokat. Nu, davai. Dar parašyk YouTube'e savo kanalą. Ble, prispaminau dafiga kartu. Mes tave prenumeruosim. Tai būtinai. Ai va, nu dabar rodikit savo galimybės, lenkai. A kas bus, jeigu mes tavęs neprenumeruosim? Nu, jūsų bėdos. Garsus. Gerai. Žinai, gal iš vienos kojos bankės visus šitos tris nusipirčiau, blei. Ja, ja. Eikai, kiek galiu. Eikai, kojų. Erelis, skrydžio galvą. Jo, ja. Susikyštų šikinę gaidį, kur vaikas man. Bet jau vakare dvatiką pakėlė. O mes pušimtis vaikždės. You will be fabulous. Jė. Praturtėsim ir išgarsėsim. Nu. Ir įkursim savo laikmatį. Tu būsi kaiminėlis, man atrodo, taip pat išgarsėsim. Mes turėsim šaibų ir Minecraftą lošėm. Tu čia negrasik mažiau vaikam į invalidę, tu blė. Galėsit nusipirkti legalą. Emilis, jūs žmoca neįsipisinėt. Ne. Ir matys, kad sveikinė. Ne. Ar aš galėčiau? Mes esam vaikai, tai pasidėsim vien mūsų, nes mes tai atkirsim. Kirsim, kūnų. Akirvi turėt, na, vaikai, blė. Mes vaikai turim, su pačiatė atkirsim. Jo. Gerai, kad tu saugus. Nu. Jo, vienintelis valatės. Gerai, ką čia jūs įsipisinėjo? Čia mūsų tėvelis. Tomai. Ką? Ką įsipisinėjo? Ai, taip, tu neaiškim. Ai, čindžeriai, kūru. O čia tai jau tikrai čindžeris. Jo. Jo. Aš tai ką pavydė? Aš tai tikrai ne čindžeris. Ai, tu žiaur. O kas tas čindžeris? Savo tėvo vardas čindžeris. Ai, o čia kipo tas, kur duotai tą pats. Jo, tas pats. Toks čindžeris, kuris tą į duchų pavertė. Ne, ne. Spermatozoidas nei XX, nei XY, o XXY. Ai, Y. Ai, tu kokie jūs protingi. Biologija 9 klasės kursas. O kai jį keržiam, mes praturtėsim? Būtinai, būtinai. O iš tualetinio popieriaus, jo? Jo, tavo veidas bus iš tualetinio popieriaus rytinėlė, tu būsi garsu. Jei. O, jei. Mes būsim garsus. Aišku, būsim garsiausi visam pasaulyje. Jo, jo. Jum neužpiso taip šnekė? Ne. Ne, būsim už patį garsų. Jo. Šia, mam. O kad jūs čia kalba? Taip, kaip praturtėsi. Taip, iš tualetinio popieriaus. Nes jūs nukis bus ant tualetinio popieriaus rytinėlė, kiekvienas žmogus valydamas iš šikną matys jo veidą. Aaaa, jūs daug. Šitas geras. Tas dėšakas įsikalimas. Duok įsnukai, duok, bet man širdis neleidžia. Kiš, šikna, tolėti nebuvo, kuri su tavo snukiu. Dar hebron. Nu, dėk, kad kuo daugiau tolėtinių snukių būtų. Davai! Aš pasijungiau bandikamą ir filmuot pradėjau. Aš jau senai filmuoju, dirnėjau. Tai gerai, mes ir filmuojam. Nu, aš bėdė. Aš tai karočia turiu 20 subscriberių. Aš turiu 500 subscriberių. Man tas pridėjo, man takai kietai. Nu. Primėsiu ryčką, okei? Ką? Gali. Gerai. Gali salopą primėti.
Ai, aš žinot, žaidžia Dragon City. Aha. Žaidžia. Ne. Tai kad ten jau. Nu gerai, kalbėkit, kalbėkit, aš noriu juoko. Aš noriu juoko, eik, tu juokas pats su juokimis. Nu tai aš žiūriu tavo nuotrauką ir žvengiu. Eik, eik, kas tau čia juokimis? Kas čia per lenkiškas vardas? Rygan Zachrinskis? Čia mano teta. Aš gau, kad tėvas. Čia prieš lenkus, jie maladėts, visas augina. Jie maladėts, lenkai. Visas augina ir gamina pagalvės, kad tave uždusintų. Jie, tai kitaip nebūna. Nu tai ką kitaip būtų galima. Būna. Tyla gera byla. Da chuje. Ir darbiški. O, tai jie labai jums čiotkai ten. Nu. Mes turbūt už jūs vyresni. Jo, jo. Tai kaip kitaip žinoma. Tyla aišku, gera byla. Ai, tai gerai. O taip, lėktuvai, kažkokie tai lėktuvai. Lėktuvas vapšė. Konkordas 3000 per brūkšnelį Boeing aiktų namo. Uuuu, gerai. Turbūt tu burtininkas. Ne, aš aiškaregis, lenkia tu. Ai, aš reikirsa. Kas toks bėlica, tai bėlkina ant beržą? Eik, lenkas, kalbėk. Jis bėk lenkiškai. Eik, tu lenkas į lenkišką pavardę šiknoj. Uminėjau, Niklas, ūsmai, klės. Palaukit, pasuksiu ryškiai, jisai dar ateis pastum. Nu, davai. Kuo daugiau durnių, tuo daugiau, tuo geriau. Tu čia durnius pats, nevoliok durniaus. Nevalioji durnius, aš tai pylimą susukęs laiku, nepastebėjai. Ką tu susukė? Tavo bybį, žinok. Kada spėjai? Atsika, atsitokia man net nirma, atrodo. Nu tai va, kaip galėjai. Ša, mama. Ša. Mini, bė. Nežinau. Kažkas pridėjo pokalbį tiesiog. Ša. Nu ša. Kažkas nutilo. O jums patinka reikint su Švatskinu. Ką, nu tai va, nu tai panašiai čia kur tu. Snukį va matom. Aš jau grįžau. Man tukas grįžo su čilpinukų nosi. Tai. Kas čia per pauliukas? Linksma ir malonu. Jo, tai ką jis čia aukštyn žemyn, taip sunkis lysta, aukštyn žemyn, ne? O tau nepavyksta dirbsiu. Žopo prasivalė su dantų šipetų, kablėj. Ne, su unitazo valytuvu tu. O ką čia daro visi žitė? Ką? Silkė plauni veidą? O my god, mano ką. Aš jau silkė. Silkėm veidą plauti nuo kada? Tai va, kodėl tai silkė vadina. Užsikalo aš ant jūsų. Vadina. Ir ant tavęs. Homardė. Čia tikri balsai į pajūrintį nakoje. Nu, čia tikri rimti kempai taip kalba. Jo, tokie kaip tu.